Kedai ar klasikiniai batai? Kedai. Justinas Jarutis ar Vaidas Baumila? Justinas Jarutis. Mėgstamiausias užkandis žiūrint rungtynes per televiziją? Neužkandžiauju. Favorite snack? Pringles. Meno muziejus ar istorijos muziejus? Nei vienas. Kada pasini garbuoja į muziejus? Nežinau. Nežinau tikrai. Bet jeigu rinkčiasi taip iš klausimų, tai istorijos. Rytinė treniruotė ar vakarinė treniruotė? Rytinė. Rytinė. NBA or Euroleague? Euroleague. Nike'as ar Adidas? Nike. Programėlė, kurioje praleidi daugiausiai laiko? Turbūt Instagramas. Crossoveris ar dėjimas bauda? Dėjimas bauda. Favorite sports besides basketball? Soccer, yeah, football and volleyball. Lietuvos arena, kurioje smagiausia žaisti? Ką sakyčiau, Panevėžys su Kaunu. Panevėžys? Nežinau, man kažkaip ta aplinka ten taip keistai, bet gal kaip pripranta, man tiesiog ir lankai labai gan tokie patinka ir Kaune šiaip labai irgi. Kardio ar svorį? Kardio. Sneakers or classy shoes? Sneakers. Filmai ar serialai? Serialai. Androidas ar iPhone'as? iPhone'as. Kelionė traukinio ar lėktuvo? Lėktuvo. Train. Apsipirkti gyvai ar internetu? Gyvai. Automatinė pavarų dėžė ar mechaninė? Automatinė. Smartwatch'as ar klasikinis laikrodis? Klasikinis. Mėgstamiausias aktorius ar aktorė? Tebūnie Leonardo DiCaprio. O koks mėgstamiausias filmas su jo? Inception. Your dream car. A GTR. Apmokėti visą sąskaitą ar pasidalinti su mergina? Nu, su žmona, tai aš apmokėčiau visą. Kokį įgūdį labiausiai norėtum išmokti? Ne krepšinėje, bet apskritai gyvenime. Su snieglente. Snickers or Twix? Snickers. Kava ar arbata? Kava. Monica Liu ar Jessica Shai? Jessica Shai. Geriausias Lietuvos komikas? Mantas Katleris. Ronaldo ar Messi? Ronaldo. Pizza su ananasu ar be? Be. Šunis ar katės? Šuo. Geriausia vieta atostogom? Gimtinė Vilkija. I'll say some island. Definitely an island. Mėgstamiausias vaikystėje patiekalas? Mama pagrindinė. Tai gal būtų balandėlį. Dar ir dabar pavalgai balandėlį? Kada jau, metus kartą, kada jau grįžtam, kada iš Šiaulių, nes tai tėvai mano ne pačiuose Šiauliuose gyvena, tai vasarom, kada vieną kartą užsiprašom, tai padarė, tai su šeimyną nuvažiuojam visi. O žmona nedaro balandėlį? Yra bandžius, bet žinai, kaip pripradęs prie mamos, nenori nieko sakyti. Tai, bet ne, žmona mano labai gerai gamina, jau ką, tai tikrai neįsižiai žiūrėdama, tai labai skaniai ir daug gamina. Tai.